kurį laiką nejaudinau šituo seru, nes laukiau, kol atkeliaus mano žaislai. Čia visi kostumai iš Amerikos. Šitam 6,5. 9 suspaudimas. Paskraidino juos lėktuvu rankiniam bagažiui ant kelių pasidėjęs žmogelis. Labai pasisekė. Ačiū jam. Greitai pristatė. Taip jie atrodo. Ir čia yra torque plate'as. Ačiū Žilvinui. Pagamino man jį. Čia pagal SR'o skylės. Spacing'as visas. Maždaug va, taip susikonstruoja jisai. Kad aliumo nereikėtų tokio didelio gabalo. Tai su metalinė įvarė. Tai parodys, kaip ant bloko jie atrodo surinkti. Čia yra 3D printed maketas, pagal kurį gaminom torque plate'ą. Aišku, jis yra biški mažesnis negu standartinio dydžio, nes realiai į 3D printerį netelpa. Čia yra centravimo įvarė galvos tarpiniai, biški kito diametro. Tai maždaug... Užsineda, va, taip. Vienas galas. Ir antras galas. Biškai didesnio diametro skylės, kad galima būtų uždrausti standartinės. Maždaug. Taip atrodo. Taip pasiėmiau nušlifuotą bloką. Labai gerai padarė. Visas blizga, visas lygus. Prie vieno cilindro buvo įdauža. Labai nenidelė. Tai 0,13 mm reikėjo nuimti nuo bloko paviršiaus. Labai nenuknuėmė. Vos matosi taškiukai, kur buvo cilindrų greidais rašyti, kokius stumus naudo. Tai blokas paruoštas kartu su tepalo pompa, nes nu, čia tarpinė dedas šitoje vietoje lygiai. Tai jeigu blokas šlifuojate ir šitą reikia nušlifuoti. Torque plate'as irgi nušlifuotas, ta pusė, kur remiasi į galvą. Tai čia yra ta pusė, kur įvorė ir išlenda smėgė. Tai šita pusė irgi nušlifuota imituojant galvą, kad kuo toliau prispaustų. Surašta viskas mašinimui, galvos tarpinė, torque plate'as, viskas užviršta nuo centro išorė. Dabar reikia palikti per naktį ir rytoj borus drožt. Motoras iš asvelos. Neišbėgo lyg ir niek. Na, tikiuosi žmona nepažiūrės mano YouTube filmuko ir nepamatys, kad jos mašina vežioj. Pamatuokim bloką. Ketvirtas. Nuo galo, aišku, matuoju, bet tai biškai patogiau. Ketvirtas visur. Tiek viršui, tiek vidury, tiek apačioj. Nu visi tiek taip, tiek taip. Į pusę šimtosios visos, visomis kryptimis telpa. Vos gali minusą šonu. Nu, kaip ir sakiau, visi cilindrai jau pamatavau, bet bent jau, kad užfiksuočiau. Visi lygiai, gražiai, visom kryptim. Viskas už šitas vos minusą, bet tai čia tokie skaičiai, kad nu, jokios neturi tokios. Matavimo paklaida dar. Tai žodžiu, ledas. Kol blokas buvo dar surinktas, sužiūrėjau tarpus, kad žiedai būtų surinkto bloko ir įveršto matmenyse. Dabar viskas nurinkta. Tai pačiam viršui pirmo cilindro apie
pusantros šimtosios. Antro apie vieną pabėgo į minusą. Tai skylė mažesnė pasidarė, kai bloką plėnum. Kuo žemiau leidi, tuo arčiau originalaus matmens. Tai realiai pačiam viršui tik tai pabėga. Apie šimtą pusantros. Tiek vienu kampu, tiek kitu. Nu, beveik 200. Trečias apie 100. Ketvirtas apie 100. Išardžiau bloką, reikia pabaigti plot po drožimo. Visą hardvarą reikia išsivalyti, ar pasmeigęs. Čia yra alkūninio kakleliai. Ultragarso vaneliai. Nefilmuoju, kai jinai jungta, nes neįsirašo garsas visiškai. Prisiminiau dar vieną tokį blogą dalyką. Tam bloke oil feedo turbakui sriegis sudroštas. Mėginau pataisyti su sriegikliu, bet nesigavo. Tai pamėginsiu time insertą įsukti. Čia toks graštas. Tada sriegiklis. Nežinau, kaip šitas vienas. Counter bore. Ten yra kažkokia instrukcija. Ir paskui drive'as jį sudrive'in. Tai maždaug M12-125. Ir vietoj helikoilo toks. Čia oil feed'as. Ir jo kanalas eina tiesiai į pagrindinio indeklo skylę. Tai aš nelabai noriu drožti tiesiog į tą vietą. Nu, grėžt su grėžtu, sriek, nes ten pribirės drožlių. Kas realiai į šitą vietą byra viskas. Nu, čia kanalas, nes iš ten išgręžta ir ateina tiesiai šitą kanalą. O čia yra tas kanalas bendras, pagrindinis tepalas slėgio, kur šito vieto eina. Tai žodžiu, per čia pasijungiu kompresorių, pusiu orą. Čia užsiblokavau šitas visas skylės, čia užblokavau. Čia liko neužkiršta, nu, bet čia nedaug. Ten iš apačios tepalo filtro skylė viena. Tai žodžiu, su kompresorium pajungt, pūst orą, per čia pūčia lauk. Grėžt, sriekt, kai čia pūčia, kad nepribrėtų į vidų. Pamėginsim laimę. Pūčia orą per ten. Tai žingsnis numeris vienas yra išgręžt. Žiūrėjus matot, nelabai švariai. Jis rankos grėžiamas. Bet, kad gaunas taip. Prasvegiau. Čia tas step vienas sriegiklis. Nėra jis labai surėjantis galą, todėl ten gan giliai pavyko prasvėti. Iki galo praktiškai. Dabar padarytas tas kampelis. Nežinau, ar matos. Tiesiog, kad helikoilas, ne helikoilas, o time insertas susileistų lygiai. Nepergiliai įdomu. Gal okei. Pamėginsim. Tai susukau time insertą. Jis vos giliau gal sėdi per kokius 0,1-0,2 mm, vos nagas kliūna. Bet svarbiausia man yra šita plokštuma. Išlaikyta plokštuma, nes į ją remiasi varinė šaiba. Tai pamėginau susukt standartinį bandžiką. Tai labai gerai susisuka. Standžiai viskas. Jaučiasi, kad sriegis nebe varškėjo normalus. Ir užsiveršt galės normaliai. Tai ok, panašu, kad sutvarkyta. Su draugais aplankėm tokią vieną parduotuvę. Nusipirkom 9mm valymo šepetėlių. Reikia išsivalyti visas tepalo galerijas, kur eina iš ilgai bloko. Ir galvą išsivalyti ir paskui visus tepimo kanalus išsivalyti. Žodžiu, reklamą jam. Išplovė motorą. Gerai atsiplovė, visas švarus. Labai gerai atsiplovė vidui nagarės, anksčiau ten buvo viskas juoda. Nu, biški buvo plauta, bet paskubom ir naktį.
Tai dabar viskas kaip nauja. Surinkinėjau dabar bloką su ACL indeklais. Blokas dabar švariau atsiplovė negu šitas pleitas. Čia liko tokiose vietose, ultragarsas nepaima. Išplovau tepalo pompą, ten kai šlifavo viršų, prigeneravo drožlių, tai viską reikėjo perplauti iš naujo. Dabar sutepiau su surinkimo tepalu ir viskas keliauja atgal. Ei, nelenda. Pum. Pabaigiau matuot bloką. Pagrindinis klausimas buvo pagrindinių indeklų tepalo tarpo clearance'as. Tai reikėjo biškį konsultacijų su labiau patyrusiais žmonėm. Dabar oil squirter eilė, jie ten statosi ir purškia tepalą į stūmus. Baffle plate'as alsuokliui, nu ir visokios smulkmenos aplink bloką. Ledas lėks. Stūmai su žiedais. Pirštai sutepti jau su surinkimo tepalu ant švaistyklių. Stūmų pirštai pavirti laikai. Ir patys važiuoja. Cool. Vienas stūmas surinktas. Su šitais žiedeliais biškis sudėtinga yra, nes nu, nėra už ko sukabinti, suimti, nėra kaip įdėti, nes jie gerokai didesnio diametro. Tai pradedi viršui ir žodžiu sugrūdį į vidų. Nu, tik tai atsargiai reikia daryti, kad neišskristų, nes paskui ieškosi po visą gražą šituo. Neklauskite, iš kur žinau. Nu, pirmas jau savo vietai. Sukaltinis stumas toks įdomus. Įdomus bairis toks. Viršui jie, apskritai ne viršui, bet per visą borą turi labai daug judesio. Aišku, aš dabar jį dar biškį žemyn paspaudžiu, tai biškį dramatiškiau atrodo, bet žodžiu, dėl to kaltiniai stumai šalti barška ir bilda, o kai sušyla, išsiplečia ir kompensuoja tas tarpas. Tiesiog tas aliumas labiau plečias negu šitas aliumas, tai dėl to tarpą reikia didelį padaryti ir jie išsiplečia iki savo normalaus dydžio. Visi stumai savo vietose. Pradedu surinkinėti visus žaislus aplinkui. Šitie fittingai, kur dedasi prieš galvą uždedant. Grandinė su šliaužikliais, visi fittingai, paskui ten water draino plagas turi dėtis, tepalo pompa iš priekio, iš apačios ten šitiegi visi tepalo paėmėjai, tepalo pompas, žodžiu, visi žaislai aplinkui keliavę atgal. Išplovau ultragarsų tepalo filtro korpusą, čia yra turbavo. Naudosiu nuo turbavo su oil ir coolant heat exchangeriu. Čia viršuje dedasi toksai balvonas. Atmo neturi, jis toks paprastutis, tiesiog į filtrą inletas, outletas. O turbavo viršuje turi tokį vat, čia pasijungiau šakas. Prisivežiau galvą iš asvelos. Prieš tai aš ją buvau išplovęs visą, išardžiau. Jie nušlifavo ir padarė voštuvų lizdų kempinkių laipsnių kampą. Čia va šito plokštuma. Išmetimo pusė biški buvo jinai tokia dobėta. Tai žodžiu, sušlifavo ir padarė visus lizdus visus vienam aukštėje. Tai žodžiu, suleido visus lizdus su kempinkių laipsnių kampu 0.1 mm. Tai 0.1 mm gilin suleido viską. Ir padarė voštuvam kempinkių laipsnių kampą. Čia taip atrodo tas kempinkių laipsnių kampas to lygus visas. Per visą voštuvą eina vienodai, voštuvai nelinkia. Čia įsribimo, čia išmetimo.
Žodžiu, voštuvai kaip nauji, galva irgi padaryta. Voštuvų katai dar tiek pat 10 šimtųjų nušlifuoti, kad atsistotų į tą patį aukštį, kaip visą laiką buvo. Tai galva kaip nauja. Išmetimo voštuvai savo vietą jau. Gumelės sudėtos. Gražiai tvarkingai vaikšto viskas. Sudėjau voštuvų gumas, sudėjau voštuvus, spiruoklės, lėkštutės, žodžiu, voštuvai savo vietose. Dabar mėginu sureguliuoti voštuvų aukštį su šito skirtingo storio šaibutėm. Vienoj pusėj plokščia, kitoj pusėj U formos. Čia stovi rokeris šitoj vietoj trikampis ant kompensatoriaus. Tai su tokiu 3D printed tulsu, kurį pasigaminau su draugais. Lyginu aukštį, maždaug minus viena šimtoji. Dabar šitoj pusėj minus 200. Nu, tai skirtumas viena šimtoji grubiai tarp šitų dviejų pusių. Tai maždaug tokia ir reikia. Viena dvi šimtosios, tai yra pats tas, ką reikia pagal. Tai ir per visus voštus praeit. Padaryti taip, kad rokeriai stovėtų tiesiau. Žodžiu, ten kompensatorius, čia rokeris. Ir reikia, kad vilenėlis įremtųsi, nu, ne kampu, o kuo tiesiau. Galvą sušyminau. Šeimus, aišku, išrinkau, kad dedant neišbirėtų. Nuvalytas blokas, galva ir standartinė tarpinė. Laiko standartinės, viskas su jom ok. Nu ir aišku, senas geras copper spray tarpiniai, nepamaišiais. Tarpinė paruošta, biški silikono priekį, kur pompa liečiasi, iš abiejų tarpinės pusių. Nes jis yra visą laiką prie šitą vietą leidžia, tai biški silikono padeda. Aišku, vienam užsikelt galvą, kai grandinė kaba. Nėra pats lengviausias užsienimas. Prisukau arpus. 120 Nm per 3 žingsnius. Čia Edgaras vaisvabardo. Bet neprasisuko blokas riegiai, tai geros žinios. Galva kaip ir uždėta. Ai, dar reikia čia varžtų. Čia ir čia. Sudėjau velenėlius. Velenėlius sudėjau į timing markus. Įtempėję savo vietoj, ten jau įlindęs. Dabar pirmas prasukimas. Įsitempė įtempėjęs. Gražiai sukas. Jokių nesąmonių nėra. Čia alkūnio mėtkė atkeliavo į viršų. Pastatykim dabar į TDC. Čia TDC. Ne tas TDC. Ne to strauko. Čia TDC. Va čia. Taimingas panašu geras. Cool. Viskas keliauja atgal. Priekinis dangtelis. Voštuvo dangtelis. Dabar įsirbimo pusę reikia surinkti visą išmetimo gal paskui. Ai, dar casą įdėjau. Kurie varžtai tik tai yra, neįsivaizduoju. Kažkur jau pamečiau turbūt. Dabar visi aplinkiniai žaislai aplink variklį. Naujo žvakės. Denso KD2 PRU. Laipsnių šaltesnės, biškiantis ISO ir tarps 0,7. Visą intake'o pusę surinkau. Generai, kronšteinai, koliko ten laikikliai, žodžiu, visas bullshit'as, engine mount'ai. Ir stiprintuvo, pompos, laikiklis dabar liko turbako pasikadint. Čia jis įguli. Visas šlangas armuotas.
Reikia oil feedą dabar perdaryt, nes anksčiau buvo nuo oil sandwicho, dabar padarytas tradicinis iš bloko feedas. Padangą, aišku, išsileidus įlinį kartą. Ai, atsidarė. Pumpuoja kažką ir viskas pro šoną. Tai kad užtektų, kad ant ratlinkio būtų, mano, ir bus gana. Raudona linija. Kiek yra raudona? 6 barai? 1.5. Ai. Klasika. Pataikėm. Ko tiks? Neinu. Ir ant rampų iš karto. Ką? Jo, ant rampų iš karto ir... Gana. Smagratis buvo nušlifuotas praeitą kartą dedant, kaip naujas. Nu, yra keletą hotspotų. Sankamas diskelis. Toks. Varškančiam spiruokliam. Made in Korea. Kur gamintojas jo nesimato. Ai va, Seko. Pats pigiausias. Diskatorius, toks irgi jau nemažai važiavęs. Vienglų plunksnų paprastas. Čia ta šūdas. Viskas visai normaliai atrodo. Nu, diskelį reikėsiu pasikeisti kažkada, bet... Ai, laiko dar. Sankamas magratis. Užsuktas škyvas. Šitų dalykų negaliu padaryti, kol ant stendų užkeltą. 2 minutės. Zaibys. Viskas variklio skyriu jau sujungta. Liko tik tai gaugai nepajungti, bet kitus dėsiu, tai dabar nesujunginėjau nieko. Vanduo vietoj užšeko. Čia tik tai senų gaugų laidai. Skyšiais užpildyta. Visas intake'as, radikai ir taip toliau. Nu, tuoj, reikės prasukti ant starterio. Nu, palik, aš pasiūsiu. Zubys? Oi, ledas. Klėmai pajungti, ne? Dur nesidarma, aišku, aš. Nu, pamėginsiu prasukti. Tu ten neužsitrumpink. O kodėl kūro pompa nesuveikia? Ką padarėjai? Nieko. Kūro pompas ir lietai turi suveikti. Ten laidukas buvo prie pliuso, tu jį pajungi? Yra. Pajungtas? Nu, jo. Prie pliuso? Visuokas, bet yra. Kūro pompa tai neįsijungia. Akumas dėl gal. Ne, akumas tai nėra dėl. O tu neatjungas kažko, ne tai čia? Nu, iš elektros. Ne, reikės pasižiūrėti saugiklius dar kažką. Nu, bet dabar prasuksiu. Nebent iš šiandien uždės vidui, bet jisai... Nu, tai nesvarbu. Dabar ant starterio vis tiek suksiu, bet sasą. Dar kart į tą plaslėgį lemputę jau dabar iš kart užgesta. Slėgį sukelia. Ir suka biščiu geriau. Einu žiūrėti kūro pompą. Nu, aišku, nesikuria, nes
saugiklis. Biški ne ten. Kažkas turbūt pranką išpėta. Ko dar trūksta? Kuriam? Ai, dar tepalo lygį reikia pasižiūrėti. Aišku, minus irgi reikia motorai. Jungiam gaugus ar kuriam, kaip yra? Aš galvoju, tepalas slėgio gaugą iš raudono jums. Neuždėtas, bet tai už kūrimui, žinai. Aišku, gali... Neaišku, dar cas ar gerai įdėjau, ar ne? Ai, nu, žodžiu. Beržegnok. Pamėginsiu, už kur. Aišku, jeigu kūro pompa įsijungs. Turėtų įsijungti. Jo, dar porą kartų. Nu. Kas ten yra? Nieko. Smirdžiai. Biškį jisai ant užlipęs ir galėjo ten čiučius surp, nes švilpia kažkas biškį. Švilpia dar turbūt raidlas gali būti. Jo, čia dar. Bus lyg, aišku, būtų sveika pasidaryti, bet sasą gerai uždėjau. Tas nereikalingas? Ne, ten automato lygą vienus fiškę. Tai kelią mašiną, dedam duslę, žodžiu. Aišku, leidžia per oil feedą. Ir pažiūrėkas. Išėmiu šaibą. Matosi, šitoj pusėj nesispaudus buvo. Šitoj pusėj spaudės, matyti tą insertą, kai dėjau, tai kreivai biškį sudėjo. Nu, žodžiu, įdėsiu tokią crush washer, kur sulenkta, gal sandarins. Tarpinė? Ne, čia man atrodo, bet tarpinės šitas jungimas bus. Bet buvo tarpinės? Ne. Gerai. Nebėra. Nebėra. Voratinkliai. Čia niekad ir nebuvo tas tarpinės, tai nelabai reikia. It's okay. Karšta dar, normaliai turėtų būti. Ne, matau, ar tą lėčiu. Lenu, tipo, gal ir sutvarkiau. Tipo, švaru. Vakar biškį pažaidžiau su gaugais. Sudėjau iš raudono Nissano šituos, biškai tiksliau rodo negu tie kinietiški triperiai. Aišku, ten gyvatinas papačia, nes ten kontrolerį dėžutės, laidus praves pro panelį. Na, bet pasižaidžiau, reikės kažką sugalvoti, kaip pritvirtinti juos. Man atrodo, tiesiog su izolke šausiu ir tik žinių. O dabar metas pasikeisti kuro baką ir sustvarkyti šitą įlenkimą. Mašina šitą kažkada išikną gavo iš šitą vietą per patį centrą, tai sugrūdo bačką. Bakas dabar normaliai nesisandarina. Irgi. Tai, žodžiu, reikia biški kebulinių šitoj vietoj. Veikia. Na, aišku, buvau ne į tą pusę pajungęs. Dabar normaliai pila. Nu jo, biškį leido per viršų kažkur.
čia kol užsiema nechujo mašinam. Du varžtai diržam. Tai yra du linai. Blė, šitie varžtai. Šičia, šičia. Gale. Neatsisoks, aišku, ne vienas. Na, o leidžiasi po biškį žemyn. Visi diržai atsijusi atkabinti. Pavirina ten viskas. Lupasi. Nu, toks biškį matosi, kad leido kurį laiką. Neaišku, per kur gavęs. Biškį pokryvis. Šitą ir kad per šitą pipuką leido, arba per šitą tarpą. Nežinau, čia reikės nusilupti viską. Paieškot. O čia viskas disgusting. Ugh. Pa, tiesiog žemyn čia sukalt. Jo. Nu, nesigaus taip, kad ten tiesiog bus tas pats tik tai žemiau? Ne. Išlyginsim. O, tipo, jeigu įremt tarp ten ir, tipo, kad temto. Ne, bet temto. Per šitą radiusą nematau, kad būtų kažkas pasikeitę labai. Va čia, va, tipo, pirmiausia vieta gali tekti, bet nu, čia šitas visas iškilęs yra. Iš kitos pusės gal išsikals. Nu, tai pirmo nešam. Jūs, jeigu čia lūpsi, tai tą irgi iš tam slaugysą. O paskui bus galima, jeigu jis bus viršuje, turi dar biškį šat. Suduoti. Einam, nešam. Realiai du barkstelėjimai. Čia jau lygu. Šitą dalį reikia iš anos pusės. Šitą iš apačios reikia iškelt. Kuvaldyte. Keliam? Ar iš čia nori? Keliam. Jo, keliam. Dabar patūkšėsim ir stovėti. Plastilinas visiškai. Tai kad čia to metalo čia. Čia biškį sunkiausia šitą. Rūdžio kiekio. Nežinau, pamėginsim. Žodžiu, permestas gumas nuo bakon šito. Atraminės gumas. Viskas ištiesinta. Krauti vidų. Mes tai baigsim. Pil, pil. Visa. Labai norėjau užverstis. Metas daryti tapkatkę. Nes Uneksas turi grįžti iš Vokietijos. Tai reikia susukti kažkiek tai kilo, kad prasidirbtų viskas, pakeisti tepalą. Žodžiu, viskas atrodo ok. Paulius, kol manęs nebuvo, padarė buslyką, paveržė vamžius, visus chamutus, sutikrino, kad viskas būtų ok. Ačiū jam. Nudažė dar gale spacius, kad maždaug mėlynės nebūtų, ne balti ir ne kristų, taip į akis. Taip, tai tipo viskas kaip ir ok. Kur važiuot? Žiūrėt, ar viskas ok, ar kažkokia smulkinas lenda. Ten tą varžtą to tepalo feedo į turbaką paviržiu. Kas dar? Nu, gal nieko, tikiuosi. Nu, viskas tvarkingai, beveik sušylo. Slėgiai geri, temperatūros geros, birbinam toliau. Kol kas viskas labai gerai. Degimo kampą patikrinau, pareguliavau biškį. Apie 15 stovi. Sunkiai matosi, kai jis įjungtas. Bet viskas normaliai. Senas geras paklebėkim turbaką patikrinimas. Šiaip viskas normaliai. Tiesiog profilaktiškai pasižiūrėt, kaip jam ten sekasi.
viskas ledas. Šonas klibėjimas minimalus, išilginio nėra. Viskas gal susikrovo. Biškia, ką tik mėginu padaryt. Mėginau vaizdą langus, nes purvini. Tai gavo vandens, valytuvai nustojo veikti. Nieks nebeveikia, dar pašimatės, taip žodžiu. Senų mašinų bairį klasiką. Nustojo valytuvai veikti. Išsiaiškinau, kad pats varikliukas numiręs. Iš raudono Nissan išsilupau kitą. Baisiai atrodo, bet veikiantis. Dabar naktį vandyčiu motoriuką. Priėjimas, aišku, klasika. Nėra jokio priėjimo. Tai vat taip pasiekas, apkatką daryt. Ne tik, kad varikliukas numirė, bet dar ir šitą traukę atsikabino. Tai žodžiu, viską čia išsirdyt. Kaip dabar prieit, viską surinkt atgal į krūvą. Ne, įsivaizduoju, bet, nu, žodžiu. Tokia tai jau apkatkės. Dabar be 20-12. Dar reikės važiuoti 100 kilų ir dar pakeist apla šiandien. Nu, krači, kaip visada. Fuck. Vakar pasivežinėjau iki vėlumos. Susukau. Nu, duris. Atsidaro. 135 skills. Reikia pasikeisti apalą, pasižiūrėti apalo filtrą, ar nėra jokių nesąmonių. Ir atvažiuoja Unexas mapint degimo kampas, žiūrėti knokus, nu žodžiu. Reikia susiprogramuoti prieš savaitgalį. Pasikeitė suspaudimo laipsnis iš atmosferinio į turbavą stumus, tai neįtin smarkiai čia reikia programinti, bet vis tiek reikia korekcijų. Viskas švaru po dugno apsaugą. Nieks neleidžia. Švaru gražu. Čia viskas kaip nauja. Nieko nėra visiškai, nei lašelio. Atsuksiu tepalo filtrą. Čia bus ne vienas lašelis. Viskas išbėgs iš jo čia žemyn. Fantastiškas dizainas, ne? Aš jį tai reikės biškį paveršti. Matau čia lyg ir padrėkė, lyg ir ne. Gal ir buvo, aš seniau, nežinau. Ir su variklio pagalbė čia kažkaip man neaiškiai. Tai čia kabinti reikia. Tipo, kažkaip čia lyg ir šitoj vietoj rėmės. Pakeičiau šitą pagalbę į kitą tipo. Įvaizdu, kad į tokią pačią blogą pakeičiau. Nepadėjo. Švaru, gražu viskas. Na, taip, va. Viskas šlapia. Viskas plaukia tepale. Švariai pasikeičiau tepalą vadinat. Zaibės. Išsiardžiau tepalo filtrą. Pasižiūrėt, kas viduj. Ar drožlių yra? Reikia atsipjauti su peiliu. Pasižiūrėt, kas ten dedasi. Nieko nėra beveik. Vos kelias smulkmenos. Silikono gabaliukas. Nu, žodžiu. Jokių drožlių, viskas. Labai tvarkoj. Dabar mapinimui vaidbendas. Knokas. Konsultas. Duodu. Biškiai tu dėsi ant savo ar... Ant savo, jo. Nes ten sukti biškiai... Ne, aš jau atjungiu savo, dabar duok čia. Jei, aš jau tą ir bandau tau išpinti. Imk išsipink. Krač, taip, tuoj vadžiai. Dar kart degimą. Pasitikrint su užlokintu degimo, nes kūna. Dar ekranus. Aišku, kompas dabar nesijungia. Viskas gerai.
Čemperiai gerai sliutuoti. Pats dėjai tai. Jeigu chujovai. Taip, kad ir pats dėjau gali neveikti, bet viskas čia gerai. Šimtį dėt. Kompas išduovė. Kompas iš duovė mašinas. Tas irgis 14. Ir kompas 7.4F. Mano 7.5F. Labai panašus. Tokia patys, bet pamėginsim gal gausis prisikonektim. Na, aišku, veikia su šituo kompu. Nu, zaibys. Mano nistūnas duovė kompę, aišku, veikia. Vadinasi, mano kompas nusivožas. Tai dabar degimą reikia. Atidaryk bagažinę. Degimą reikia daryti. Gerai, einu tikrai. Biškai per didelis greitis sparnam. Atsiknojo. Gavosi mapinį Nissaną, elektrinių triukšmų pilna, biškį, na ne biškį, smarkiai gaila, kad negalėjau pasidaryti, ten žodžiu triukšmavai. Tai žodžiu, planas A vėl nesigavo, ta pati problema išliko kaip ir praeitą kartą, kažkokie triukšmai, neaišku detonacija, nedetonacija, žodžiu. Tai, kas išlydė man prieš tai variklį, tai yra lygė ir nenoriu aš per daug rizikuoti, Uneksa sakė irgi, žodžiu, išsispręsk problemas ir tada gazuok, nes, nu, išlydysi variklį, tai pats būsi kaltas. Tai nesigavo, čia yra planas B. Tai va. Ačiū, Linai. Žiūrėsim, kaip šitas veikia trasoje.